Kodėl Tarzanas su šeima bėga iš sostinės? Aš gerbu savo vyras, jeigu jisai priėmė sprendimas. Kaip Andrius Pauliukevičius su žmona Ilka nusprendė įsigyti namą Palūšėje? Tai yra kaina, kurią aš kaip vyras esu pasiryžęs sumokėti. Ir visas pasaulio valstybės apkeliavęs Lietuvos Kolumbas Danas Pankevičius. Kuo aš mažiau dirbu, tuo man geriau sekasi. Kokia yra tikroji jo kelionių kaina? Santuoka subyrėjo mano, bet tai subyrėjimas vyko ne dėl kelionių. Sveiki. Andrius Pauliukevičius ir Ilka Adams tikrai yra žmonių žmonės. Asmeninės kūno rengybos treniruotės, patarimai besisveikatinantiems ir metantiems svorį, dalyvavimas televizijos projektuose. Tačiau visai neseniai Andrius su šeima įsigijo namą Palūšėje, jį renovuoja, ketina kelti sparnus iš Vilniaus ir pradėti visiškai naują gyvenimo etapą. Nedideliame Palūšės miestelėje įprasta darbo diena gana ramu net ir vasarą. Tačiau savaitgaliais, kaip tikina vietiniai, čia kartais nėra net kur prisiparkuoti automobilio. Vietiniu čia save laiko ir žinomas asmeninis fitneso treneris bei du kartus Europos kultūrizmo čempiono titulo nugalėtojas Andrius Pauliukevičius. Tai čia jum yra labai ypatinga vieta, ar ne? Man ypatinga nuo mokyklos laikų. Aš jau, būdamas paaugliu, čia atvažiuodavau dviračiu, po to mes su klasiokai čia ateidavom pėsti. Tačiau lietuviškuoju Tarzanu vadinamas vyras yra tikrai ne iš tų, kuris deklaruotų meilę gamtai, o pats gyventų didmiesčio centre. Dar daugiau, visai neseniai, jis su žmona Ilka ir dukra nusprendė kardinaliai keisti savo gyvenimą, palikti Vilnių ir kraustytis gyventi į Palūšę. Iki kurios šiaip jau. Mažiausiai 1,5 valandos kelio nuo sostinės. Šiaip jūs esat žmonių žmonės. Su žmonėm dirbat kiekvieną dieną, juos treniruojat, konsultuojat. Atrodytų, na, vis tiek taip toli, neatstumo gal, bet laiko prasme važiuoti nuo sostinės, nu tikrai reikėjo pasiryžti. Tiesiog tai yra kaina, kurią aš kaip vyras esu pasiryžęs sumokėti, tam, kad jom nereiktų važinėti. Nes Vilniuje tebūnė ir užmiestyje gyvena, tada jau vairuoja, važinėja visi. Ir visi tą laiką gaišta. Tai aš galvoju, kad tada man geriau truputėlį daugiau pakentėti, bet joms bus lengviau. Na, ypatingai Adrianai aukti bus lengviau. Ir aš manau, kad vasara, jeigu čia gali įvykti mūsų tos vaikos gyvensinos stovyklos, tai tada iš vis nereikia Andrius važiuoti. Gal visi iš Vilnius nori važiuoti į Palūšę, nes ateitį turėsime ir čia sporto salę galbūt. Kažkokie veiklas, tie, kas nori vaikai maitintis, gyventi, aktyvumas turėti. Andrius ir Ilka mums pirmiems atrodo savo naują pirkinį – seną didžiulį namą prie Palūšės miškų. Galbūt būtų užtekę ir mažesnio, bet Palūšė yra tokia specifika, kad pagal gyventojų surašymą, man atrodo, 2021 metų yra apie 70 gyventojų. Tai reiškia, kad tai yra tiek mažai, ne, jeigu lyginsim su Vilnium. Tai reiškia, kad namų skaičius, kurie yra kaime, yra apibrėžtas, jų negali būti daugiau. Nėra taip, kaip didmiestyje stato naują kvartalą, atsiranda daugiau būtų. Čia taip nėra, čia yra tiek namų, kiek jau yra pastatyta. Ir jeigu tu nori kažką įsigyti, tai arba randi tą momentą, kai rinkoje yra kažkas kažką parduoda ir tai nusiperki. O jeigu to nepadarai, tai tiesiog čia negali įsikelti. Bet būtent Palūšė iš viso Ignalinos rajono buvo jūsų svajonė ir mintis. Palūšė, taip, Palūšė buvo prioritetas, mes taip pat žiūrinėjome ir kitus aplinkui esančius kaimus, ir Meironis, ir Gaveikienus, ir Ginučius, bet Palūšė kaip vieta yra numeris vienas. Čia ko gero turėsime vaismedžius, nes kažkada prieš tai buvę šeimininkai čia irgi augino vaismedžius, slyvas, vyšnės. Tada turėsime dvi terasas. Viena bus terasa, va, kur matote virš garažo, kur plytos sukrautos mūsų, reiškia suaugusių, ir turėsime žvilgsnį ir vaizdą į mišką. Kita terasa, kuri yra priekyje, bus iš Adrianos kambario išėjimas. Už namo yra ūkinis pastatas, tai tame ūkinėme pastate pirmame aukšte bus treniruoklių salė. Nešokiam, nes dydis tai galėtų būti diskoteka šia.
Šiaip tik tu ir šokiam, bet aš nemoku šokti. O antram aukšte, tiesą sakant, ten jau yra kambariukai, 6 kambariukai nuomai padaryti. Žodžiu, darysit tokį kaip kaimo turizmą, ar ne? Kaimo sporto turizmą. Turėsime lauko virtuvėlę, kad irgi esant be elektros, tai būnė, kad diena ar porą dienų, arba sribos kokios nors, arba kažkokios žuvienės, ar dar ko nors košės galėtum irgi išsivirti, kad būtum ne taip smarkiai priklausomas ir nuo civilizacijos, ir nuo gamtos išdaigų. O šią Palūšės Švento Juozapo bažnyčią turbūt atpažįsta visi. Jos vaizdas buvo ant 1 lito banknotų. Beje, tai antra seniausia medinė bažnyčia Lietuvoje, kurios statybai 18 amžyje visiškai nebuvo naudota vinių. Namas kainavo mažiau negu būtas Vilniuje. Jo, tiesa. O kiek galiausiai kainuos, tai jūs prieš tai labai teisingai pasakėte, bus lygiai 30% brangiau negu iš pradžių galvojai. Mhm. Tai turbūt kainuos tiek, kiek namas Vilniuje galiausiai. Jo, iš tiesų, jūs labai gerai pritempėt ir prirėmėt prie sienos, galiausiai vis tiek bus labai panaši kaina, labai lygintina, taip. Nes sudėtingumas Palūšės yra tas, kad čia vietinių aukštą kvalifikaciją turinčių darbininkų nėra. Juos reikia vis tiek atsivežti iš Vilniaus ir juos taip pat reikia apgyvendinti. Bet galiausiai šitas dalykas vis tiek tą visą projektą išbrangina. Mhm. Kita vertus, tai tuo metu, kai tą darai, tai yra sunku, nes brangu ir brangu nesunku. Šeima su nekantrumu pasakoja, kaip po gerų metų ar 2 čia atrodys jų didžiulis klypas. Bus 2 terasos, didžiuliai langai į miškus, o šalia namo didelis priestatas bus naudojamas ne tik sporto salį, bet ir turizmui. Čia šeima ketina rengti sveikatinimosi stovyklas. Bet galiausiai tai vis tiek tai investicija, kuri neprapuls. Neprapuls dėl to, kad tai yra nuostabi vieta su tuo apibrėžtu baigtiniu skaičiumi namų arba sodybų, kiek čia gali būti. Mhm. Jeigu ir pasikeistų planai ir norai, visą laiką tos pinigus atgausit, kiek įdės. Labai tikėtina, kad taip. Ir nors Ignalinoje baigęs mokyklą, Andrius su malonumu atkeliavo į Vilnių, tačiau patikina per daugiau nei 20 metų sostinėje, taip ir netapęs savu. Su didžiulė pagarba mūsų sostinėje, bet man Vilnius yra kaip emigracija, tai nėra mano širdies vieta. Taip kaip aš čia. Aš turiu čia mėgstamą valtinę, mėgstamą paplūdimį, galiu turėti mėgstamą valtį. Ir šiaip einat ir su visais sveikinatės. Ar kaviniai, ar kaimynas, žiūriu, visi jūs pažįsta. Čia tiesiog visi vieni kitus pažįsta, nebūtinai mane pažįsta. Tiesiog yra maža bendruomenė, yra 70. Bet reiškia, jūs čia daug laiko būnat ir leidžiat. Taip. Aš čia toks vietinis ir suskaičiavau, kad maždaug 25 metus vietinis esu. Kad man jau nieks nepatarnauja čia. Čia atvažiuoju pas kavos, pasidarau pas irklus, pasiemu. Kas yra labai gerai. Tarzanu kadaise pramintą Andrių lietuviai tikrai gatvėje atpažįsta. Tačiau jis patikina gyvenantis labai nežvaigždišką gyvenimą. Namai, darbas, sportas ir parduotuvės. Nelabai yra kur sutikti gerbėjų. O Palūšėje žvaigždžių apskritai nėra. Esi vietinis arba ne. Tai čia yra toks, kaip sakant, įprasta jūsų popietė po visų online darbų, statybų. Taip ir įsivaizduojat savo būsimą gyvenimą. Tiksliai taip. Ir dar turėti laivelį savo. Mes dabar valtimi plaukiame, bet tokį vat, nedidelį laivelį, na va, kaip čia vat, yra tokie pavyzdiniai laiveliai, nes šita vieta ir šitas ežeras ypatingas yra tuo, kad jisai čia yra daug vandens kelių. O kai yra vietiniai žmonės, tai aš toks pats vietinis kaip ir jie, tai jiem neįdomu mano ar sportiniai pasiekimai, jiem įdomu, kaip man sekėsi, ar kiek baravykų radau, jeigu grybavau. Tai yra va, tie dalykai, kuriais ir jie patys čia gyvena. Tai čia labai gera gyventi ir nesijausti nei sportininkų, nei žinomų. Aš manau, Andrius yra labai toks, kaip galim pasakyti,
Jisai gal nenori parodyti to, nes daug kur mes einam, aišku, žmonės pažįsta, žino, ko jisai yra, bet jis nenori save pakelti toks, kad tipo jau... Kuklus. Jo, tai kuklus labai tai žiūri, kas yra labai gerai, nu, nereikia tai labai įsireišminti. Viskas, ko siekiu savo žinomumu, tai įkvėpti kitus sportuoti ir sveikai gyventi. Ir to, kad mane kartais atpažįsta, visiškai nesureikšminu, sako pašnekovas. Palūšė unikalus kaimas, nes čia gali gyventi visiškai nuošaliai ir vienatvė jausti. Ir kita vertus, gali ateiti keli šimtus metrų ir turėti barą ir kavos išgerti. Na, jeigu ryte tai kavos, jeigu vakare gali alaus ir vairuoti jau nereikia, gali pėšęs namo pareiti ir gali čia su bendruomenė pabendrauti. Tai yra, tu gali vienoje vietoje mažam kaime turėti du skirtingus gyvenimus ir vienatvę ir socializaciją. Andrius ir Ilka neslepia. Sportas jiems davė ne tik gražius kūnus, nuolatinis buvimas tarp žmonių, išmokė ir lengvesnio bendravimo. O ir jų poroje neslepia. Kompromisų ieškoma kiekvieną mielą dieną. Mes turime būdų arba tokią pačią, arba panašią viziją. Pavyzdžiui, sprendimas, nu, tas esminis sprendimas kelti šį gyventi, nebuvo, kad vienas kažkuris kažką aukoja. Pavyzdžiui, jinai aukoja parduotuvės, aš aukoju, pavyzdžiui, Vilniaus naktinius klubus. Nes ne vienas neina nei parduotuvės, nei naktinius klubus. Mes abudu norime gyventi gamtoje, tai jeigu nusprendžiam gyventi gamtoje, tai nebuvo niekieno auka. Niekas neturėjo paukoti kažko, ne, savo laisvalaikio arba savo interesų. Ir kai mes važiuojame, pavyzdžiui, lygiai taip pat į Namibiją pabūti su jo šeima ir ten praleidžiame laiką keliaudami po safarius ir laukdami, ieškodami liūto, tai irgi nėra niekieno auka. Ilka pasakoja Namibijoje savo pirmosios vaikystės metus praleidusi nedidelėme miestelėje, panašiai tokio dydžio kaip Ignalina. Atstumai buvo pasiekiami pėsčiomis, mašina šeima naudojo retai, visi vieni kitus pažinojo, o vaikams aukti buvo labai saugu. Dabar paskaičiuokim. Kiek skiriasi gyvenimas, tarkim, čia, ko nereikia, kiek galima sutaupyti lyginant su sostinė? Tai čia nereikia gražių marškinių. Ir... Tik kai filmavimas išsitraukiam ir tris kart netuose. Taip, gerai. Taip, tiesa. Puoštis galima mažiau. Mhm. Parkingas nekainuoja. Taip, mažiau... Ne tik, kad pinigų kurui mažiau išleidi, bet pirmiausia, kad daug mažiau laiko išleidi vairavimui. Tai yra daug mažiau prarandi laiko, nes Adrianai nuo namų iki mokyklos bus 5 minutės kelio, važiuojant mašina. Pora neslėpė visada svajojusi gyventi gamtoje. Susituokė įsigijo namus taip pat kiek toliau, 20 km nuo Vilniaus centro. Tačiau visus savaitgalius vis tiek leisdavo Ignalinoje ir jos apylinkėse. Tai nėra taip, kad čianais yra daug, daug pigiau negu Vilniuje. Taip, nėra tai yra pigiau, bet nėra, kad daug kartų pigiau. Tai vis nėra, tiek tai yra kurortinės... Jo, kurortinė statusą turinti vieta. Tai tuo momentu nesutaupai, bet po to, kalbant apie ilgalaikę perspektyvą ar apie kasdienybę, jau sutaupai. Paimkime kaip pavyzdį savaitgalius. Jeigu tu gyveni Vilniuje ar ypatingai centre ir tu nori savaitgalį būti kažkur gamtoje ir kiekvieną kartą važiuoti kažkur, tai reiškia, kad tai yra jau ir kuras ir tada tu vietą nuomoji. Jeigu nuomoji vietą, kuri nėra tokia brangi, galbūt tu jie netaip smarkiai džiaugsis, nebūtinai ten joje tau viskas patiks. Jeigu nuomoji vietą, kurią tikėtina, kad labai džiaugsiesi, tada jinai bus brangi. Yra žmonių, kurie sako, kad aš gyvenu gamtoj ir man nereikia nei Turkijos, nei Egipto, nes aš čia patiriu labai gražias atostogas ir vasarą, kad net nereikia iš namų važiuoti. Na, vasaros metus taip. Mums Afrikos vis tiek reiks. Žiemą nes, matau. Nes galiausiai, žiemą. Žiemą. Galiausiai ten yra Ilko šeima, bet kalbant apie vasarą ir apie savaitgalius, tai jau nereikės galvoti, kur ieškoti vietos, kažkokio namuko, išsinuomoti prie ežero, nes tu vis tiek jau esi prie ežero. 42 pašnekovas sako mielai pasiaukosiantis dėl savo merginų. Vienas iš jo darbų – asmeninės treniruotės. Tad suprantama, bent 3 dienas per savaitę vyras turės važiuoti iš Palūšės į Vilnių. Tačiau Ilka ir mažoji Adriana galės pamiegoti ilgiau.
Man reiks važinėti į Vilnių ir Vilniuje vis tiek dirbti, bent jau 3 dienas per savaitę, gal 4. Bet merginos galės čia gyventi visą laiką, tai jom nebus to vargo. Ir vaikui, ypatingai, kai ateina tamsus metų laikas, turiu menį rūdienį ir žiemą, ir kai reikia anksti keltis tam, kad spėtum į mokyklą, tai jeigu pamokos tai yra nuo 8 valandos, tai nereiks kelti 6. Bet žinot, yra vilniečių, kur sako, aš gyvenu senamiesti, viskur einu pešiomis, ir kad ir mažas būtukas, bet nenaudoju iš viso automobilio. Taip, tai yra privalumas ir aš sutinku su to, ką pasakė. Tokio varianto visai nesvarstyt? Ne, tokio varianto nesvarstėm, nes tada tu gyveni be žemės ir be kiemo, o mum norisi, kad turėtumėm žemę ir kiemą. Tai tas irgi labai žavus dalykas gyventi senamiestyje, bet mūsų prioritetas, mūsų kaip dviejų gamto žmonių yra vis tiek gyventi ant žemės ir išeiti ir vasarą basom kojom po žolę vaikščioti ir ryte, kai verdi avižų košę, jie avižų košę naiti serbentų arba brašių pasiskinti tiesiai nuo krūmo, tai senamiesi gyvendamas to negalėtų. Prieš tai dar galima pasimaudyti. Realiai. Ir čia aš irgi manau, kas yra labai gerai. Tu gali surasti aplinkoje daug yra, kas daro savo maistas, ūkininkauja. Ir ekologiškas maistas, aš manau, kad bus tikrai įmanoma gaudyti. Tai yra ekologiškas mėsa, arba ten gali būti pieno produktai, pavyzdžiui, ten padaryti sūrį, jogurtą, tai aš manau, jeigu mes čia gyvensime, tai irgi mūsų mityba bus pilnavertiška, bus geresnė. Labiausiai Andriui didmestis tai nepatinka vasarą. Kai įkaista asfaltas, dienomis tampa ne tik karšta, bet ir triukšminga. Ar jūs nebėt, kad tapsit, kaip čia, mažiau socialiai aktyvus, jūs kiekviečiai ir renginius, ir kažkur, ir galbūt iš čia jau dėl kiekvieno renginuko ar kažko, tai nu ir nebevažiuosit? Tai mes eindami renginius, sekmanį mes buvom atlaiduose. Aha, čia irgi yra renginių. Tai čia yra dabar mūsų mėgstamiausiai renginiai, dabar jau kitų renginių ir nereikia. Tai visi kiti renginiai nėra blogi. Tiesiog yra skirtingas amžiaus tarpsnis skirtingiems renginiams. Ką aš noriu pridėti prie to skirtumo yra, kad, pavyzdžiui, čia dirbant, daugelis žmonių gali grįžti per pietų ir valgyti namuose, kas Vilniuje nu, dažniausiai nebūna, kad tu išvažiuoji į darbą ir tada jau būni mieste visą dieną. Ir tai irgi vargina ir tai liepa, pavyzdžiui, nes vaikai maitintis, tai kad tu pervergė, pradė valgyti kasdien kavinuose, o čia dažniausiai tai būna grįžti namuose, valgo savo paruoštas maistas. Tai irgi, sakyčiau, nemažai susitaupo. Mokykla, muzikos mokykla, baseinas ir kitos veiklos vaikams pasiekiami vos per kelias minutes pėsčiomis. Šitai, nebejoja Andrius, labiausiai ir vilioja šeimas didmiesčius iškeisti į mažesnius miestelius. O jai dar ir seneliai šalia. Ir moterims makijažo daug mažiau reikia, nes žiema yra trumpos dienos ir čia gatvėse labai anksti išjungė apšvietimą. Gyvendama čia, Ilka žada vesti treniruotes nuotoliu, o Andrius šiuo metu yra susitelkęs ties pasiruošimu kultūrizmo varžyboms, tad jo dienos meniu atrodo kiek neįprastai. 5-6 kiaušiniai pusirčiams, pietums 6-800 gramų mėsos su daržovėmis, o vakarienį 0,5 kg varškės su uogomis. Ir viena diena savaitėje, kai gali valgyti ką tik nori, net bulvinius blynus. Apie jūsų šeimos modelį. Iš pradžių man atrodė, kad su jumis bendraujant, kad Ilka yra ta moteris, kuri tokia, kaip čia, tyli, nuolanki, paskui vyra, vyras nusprendė, kraustamės ir kad jūs daugiau taip, kaip čia, pritampat. Bet iš kitos pusės Andrius sako, kad dėl moterų savo stengiasi ir pats geriau važinėsi darbą. Mes esam labai tradicinė šeima, tai aišku, aš gerbu savo vyras, jeigu jisai priėmė sprendimas, tai mes jo visada palaikom jo ir sportinę karjerą. Ir akių nedraskot, žodžiu. Tai būna tos momentais, kas yra labai gerai, kad mes labai greitai to įsiaiškinam ir mes nesilaikom to pykčių, kad taip ten jau kelias dienas nebendrauju, nesikalba, mes vieną momentą mes galim piktis, o kitą momentą mes jau tęsime stalau. Sakoma, gyvendami kartu žmonės su panašėja, tačiau Ilka nori sugriauti mitą, kad tik taikydamasi prie Andriaus, ji išmoko sveikos gyvensenos pagrindų.
Mes susipažinom sporto salę, tai aš ten jau daug metų sportuoju, aš jau nuo 19 metų nebuvau be sporto salės abonementas, pavyzdžiui. Tai aš įsimylėjau tą sveiką gyvenseną, aš niekada nebuvau profesionali sportininkė, kuris Andrius yra, tai nu, profesinė dalis yra biškis skirtingi. Aš valgau su vaikais, jis valgo pagal sportinę jau režimas ir tas visas tas makronutrientai turi būti suderinti. Danas Pankevičius tapo pirmuoju Lietuvoje, oficialiai aplankiusiu visas pasaulio valstybes. Šiam rekordui pasiekti jam prireikė daugiau nei pusę savo gyvenimo, net 25 metų. Danas šiandien prisipažins, kad dėl aistros keliauti yra paukojęs įvairias karjeros galimybes, materialinius turtus ir netgi gal vieną kitą meilę. Lietuvos Kolumbų vadinama keliautoja Dana Pankevičių retai išvysi šitaip vaikštinėjantį Vilniaus centre. Vieną mėnesį per metus, vos tiek laiko Danas būna tėvynėje. 25 metus, tiek laiko jau keliauja Danas. Ir į Lietuvą jis grįžta tik dėl svarbių reikalų arba aplankyti artimųjų. Danas visai neseniai pelnė įspūdingą rekordą. Jis tapo pirmuoju Lietuvoje oficialiai aplankiusiu visas pasaulio valstybes. Ar tam rekordui reikėjo ruoštis, surinkti dokumentus, įrodyti, kad jūs tikrai visur buvot? Taip, reikėjo. Už kiekvieną šalį reikėjo pateikti tam tikrus dokumentus, kad tu tikrai joje lankėjaisi, kad tikrai joje buvai, ne taip, kad jin užtektų tik nuotraukos. Nes nuotrauką, na žinot, galima jas ir šiais laikais labai lengvai padirbti. Galiu stovėti prie bet kokio pasaulio objekto. Tai va, reikia pateikti visą informaciją už visas šalis. Čia gyvenantys žmonės pagrindė užsiema žuvininkystė. Aišku, žuvies čia aplinkoje daug nebėra, tai daugelis jų plaukia į vandenyną. O moteris džiovina tą žuvį, dėl to virš kiekvieno namo matosi rūkstantis dūmai. Nes elektros šeretas, kas turi, tai viskas labai greit sugenda. Visa laimė, kad Danas mėgdavo rinkti skrydžių į laipinimo korteles. Per 25 metus turėjo jų visą maišą prikaupęs ir jos tikrai pravertė registruojant aplankytas šalis. Ir net tokiose uždarose šalyse, kaip pavyzdžiui Šiaurės Korėja, Danas buvo net 6 kartus, Etiopijoje irgi tiek pat kartų, o Indijoje gerokai virš 10 kartų. Tai žodžiu, pasakyti, kad jūs čia viską tik tai dėl tų pliusiukų, varnelių darot, ne visai tiesa, ar ne? Nes antrą kartą nebevažiuotumėt. Taip, ir pagalvokit tai, kad aplankyti visą pasaulį, susidėlioti pliusiukus, nereikia skirti 25 metų. Jūs galite lengvai tą padaryti per metus. Aš žinau žmonių užsienyje, kurie yra tai padarę. Tiesiog atskrenda į šalį, kojo padėjo, pliusas, pliusas, pliusas ir gali per metus, du dėl metus. Dėl sportinio kažkokio interesą. Taip, bet aš keliauju tik dėl savęs. Aš niekam nieko neturiu įrodyti, aš tiesiog norėjau kuo daugiau pamatyti ir skiriu tam visą savo gyvenimą. Nu, dalį jo kol kas 25 metus kelyje. Mėnesių mėnesiais keliauti vienam atrodo, daugą iš mūsų tiesiog prislėgtų vienatvę. Tačiau Danas tik nusišypso, tokioms ilgoms kelionėms juk surasti kompanijos praktiškai neįmanoma. Klausydama jūsų interviu, ne vieną, kažkaip taip pajutau, kad vienintelis dalykas galėtų jūs ilgesniam laikui sulaikyti tėviniai. Leskit, atspėsiu. Spėkit. Meilė. Taip, jeigu rastumėt labai mylimą žmogų, ir jis čia jūsų lauktų, ištisai, nu kažkiek galbūt pakeliaudamas, ar ne? Taip, tai gali būti ir taip. Aš ir pats savęs klausdavau, nu kiek tu, Danai, dar keliausi? Kas tave gali sustabdyti? Visų pirma, aš net nežinau, ar labai noriu sustoti, bet ir suprantu, kad sustojimas galimas bet kada. Tai yra labai daug faktorių, kaip jūs ir minėjot. Meilė, kitas dalykas, motyvacijos praradimas, dar svarbesnis sveikata. Dalykas, sveikata. Kitas dalykas nesugebėjimas užsidirbti kelionėm. Labai labai daug tokių dalykų yra. Ir aš galbūt ir keliauju taip intensyviai, nes visąlaik taip galvodau, kad Danai niekada nežinai, kiek tu dar galėsi būti keliai. O tu dabar turi visas galimybės, keliauk. Mūsų laidoj lankėsi Aurimas Valujavičius prieš pat savo kelionę per Atlantą.
Ir tada jisai labai drąsiai pasakė, kad jisai dėl kelionių paukojo santykius ir jisai santykių nenori, nes jam tai trukdytų įvykdyti savo tikslus ir keliauti, jeigu čia kas nors jam ten kasdien žinutės rašinėtų. Mhm. Ar nėra taip jūsų gyvenime irgi, kad jūs, nu, kurį laiką, jau nemažai metų ar ne, po skirybų esat vienišas, nu, su gal kažkokiais tarpais? Taip, gal, galbūt taip draugystės būdavo, bet, na, jos labai ilgai nesitęsdavo, nes, na, su manim nėra taip paprasta, kai tiek laiko keli būni. Taip, bet, ne, aš tokio niekada apie tai negalvodavau. Nu, kad iš principo vis tiek jūs asmeninius santykius paukojat dėl kelionių, nes, nu, jie tapdavo neįmanomi. Paskutinį, bet pirmieji rimti santykiai santo, kad subirėjo mano, bet tai subirėjimas vyko ne dėl kelionių tikrai. Ir jeigu aš nebūčiau išsiskyręs, jeigu nebūtų mūsų šeima subirėjusi, tai aš tikrai nebūčiau galėjęs sau leisti keliauti. Ir aš tą žinau. Tai būtent man viskas taip susiklostė gyvenime, kad aš galėjau likti kelyje. Nes daug irgi galvojimų buvo vaikas. Kai tuometinė žmona laukėsi dukros ir galvojom, na viskas, kelionės baigtos. Ašgi tikrai nepaliksiu šeimos ir neišvažiuosiu kažkur, tai laukit grįšiu už 10 mėnesių. To tikrai nebūtų buvę. Bet ir vėl galvojom, 3 mėnesiai jai sukako, nu kodėl negalim keliauti. Reikia keliauti tam tikra šalis. Kur nėra maliarijos. Kur nėra maliarijos, būtent. Atsidūrėm Balio saloj. Būdamas santukoje, Danas prisimena lygiai taip pat sėkmingai keliavęs ir su žmona, bei visai mažytė dukra. Galvojau, na, pradės lankyti mokyklą dukra, nebegalėsim keliauti, nes, na, nu, negali tampyti vaiko, bet iki to laikotarpio mes kartu nesugebėjom išbūti. Šeima subirėjo ir aš leidus vėl į kelią. O gal tos kelionės buvo tam tikrų laikų ir truputėlį pabėgimas nuo to, kad, nu, iš tikrųjų, bet kuriam žmogui subirėjusi šeima, ar vyrui, ar moteriai, kaip ten viskas bebūtų, nu vis tiek yra didžiulis skausmas. Tai buvo, tai buvo iš tikrųjų, jo, tai buvo ir aš taip ir, sakiau, grįšiu Lietuvą tuomet, kai gerai jausios. Tai užtruko. Tai užtruko, taip. Tai nebuvo pabėgimas kažkoks, bet tiesiog, tu vis laikė lyja būni ir galvo, nors sėdė dabar čia namuose man, aš vis tiek geriau jaučiuosi. Aš ramesnis būnu, keliauju, mėgosi vaizdais, darau, ką aš mėgstu. O dabar Danas su savo 13 metų dukra turi gražią tradiciją – vasaromis dviese leistis į kelionę kur nors po Europą. Apie dukrą norėjau paklausti, kiek jie buvo metų, kai jūs įsiskyrėt? Du. Ai, dviejai ar ne. Tai ar jums nepaudu, kad iš tikrųjų realiai visą dukros vaikystę jūs prakeliavot ir ją matėt labai nedaug laiko? Taip, tai buvo. Aš aišku nebuvau tas tėvas, kuris sėdėjo Lietuvoje ir matys jisai labai dažnai. Tas bendravimas laik būdavo. Tai telefonu ar audio pokalbį, video pokalbį. Grįžus pakeliavomis, kiekvienais metais važiuojam kažkur kartu. Tai tą laiką praleidžiam, bet aišku, jo tiek nėra daug. Toli gražu ne visi aplinkiniai Daną palaiko ir supranta. Apie savo gyvenimo būdą jis išgirsta labai skirtingų nuomonių. Man daug žmonių klausė, sako, Danui, tu bėgi nuo kažko tiek metų kely, bet aš niekaip nesuprantu to klausimo, nes nu, nuo ko aš bėgu. Ta prasme, kiekvienas žmogus, jūs, turėdami laisvą laiko, jūs turbūt stengiatės kažką nuveikti. Ar naiti į parką pasivaikščioti, ar naiti į teatrą, ar muziejo, ar kitom veiklom mėgiamom užsiimti. Bet man pasisekė, nes aš turiu daug daugiau laiko, to laisvą, ir aš tiesiog neapsiriboju vien, na, Lietuva, sakysim, aš apsiriboju visų pasaulių. Pardavimų srityje dirbantis Danas džiaugiasi susikūręs sau tokį darbo pobūdį, kuris leidžia tvarkyti darbinius klausimus iš bet kokios pasaulio vietos. Ar jūs nepasilstat, labai kvailai nuskambės, bet rutinos? Nu, žinot, mes mėgstam sekmadienis daryti tą. Pas mane jos iš viso nėra, žinokit. Pas mane jos iš viso nėra. Ir aš tą rutiną, kurias labai retai turiu, bandau čia Lietuvoje turėti. Badžiau vakarą eiti 12 valandą miegoti. Šiaip aš einu labai vėlai miegoti, bet galvoju, reikia tokį ritmą, anksčiau atsikelsiu. Prieš tai buvau surašęs dar į sporto klubą keliom savaitėm, tik tai dviem savaitėms. Tai irgi labai džiaugiausi tą rutiną, nes žinojau, kad pirmadienis, trečiadienis, penktadienis, tam tikrų laiko aš sportuosiu. Kai aš keliauju, aš niekada net nežinau, kur aš kitą naktį miegosiu. Aš net labai dažnai nežinau net miestelio ar miesto, kur aš miegosiu. Aš nedarau plano, neužsakinėjau, sakysim, kambarių savaitį į priekį.
Aš tiesiog keliauju, atvykau į miestą, o apžiūrėsiu. Jeigu man pavyko per dieną tą miestelį apžiūrėti, aš keliausiu toliau. Dažniausiai pietaudamas aš dar nežinau, kur tą naktį miegosiu. Tai apie kokią rutiną galime kalbėti, šipsodamas įsako pašnekovas. Bet keletas bandymų mėgsti santykius, draugystės ar kažkokie jausmai buvo per tuos metus? Taip, ir dabar yra. Uh-huh. O, tikiu girdėti. Bet kokio kantrumo tai turėtų būti moteris, kuri... Taip, aš manau, kad moteris supranta prieš pradėdamas santykius su manimu. Bet aš laik labai atvirai apie tai kalbu. Aš visą laiką atvirai labai kalbu. Neįmanoma būtų pasislėpti, nes atidarius Google paiešką. Taip, visi atvirai sakau, nu... Kaip bus. Bet dažniausiai jis... santykiuose, žinot, būna. Danai, jokio skirtumo, aš lauksiu ar aš keliausiu kartu, o paskui vėl kažkaip tai viskas taip susidėlioja, kad truputėlį jau per sunku. Tai vat, bet niekad nežinai, kada nuspręsi likti dėl artimo žmogaus, keis savo gyvenimą ir likti Lietuvoje. Ir vis dėlto. Kelionės Danui nesutrukdė rasti mylimo žmogaus. Šią vasarą Danas mėnesį keliavo ir su savo mylimaja. Automobiliu nuvažiavo 9000 km, išmaišė visą Italiją, o Šveicarijos kalnuose leidosi į žygius. Ir šiaip paprastai moteris nori bent jau minimalaus komforto, nu, tarkim, žinoti, kur nakvosi, kad tai būtų saugu. Ir tas hamakas pakabintas ten kur nors Afrikos džiunglėse. Taip, taip, bet mano kelionės irgi labai skiriasi. Jeigu aš keliauju su tėvais, tokios. Žinoma, ne. Nu, o kam Europai man hamakas reikalingas ar ta palapinė? Nu kam? Bet aš pasiemu tas palapinės ir hamaką ne dėl to, kad aš labai labai mėgstu jose laiką leisti, mėgoti. Bet todėl, kad nėra sąlygų. Aš būnu tokiose pasaulio vietose, kad tu tiesiog neturi pasirinkimą. Ar geriau gulėti tiesiog... džiunglėse ant žemės, nu geriau jau tam palapinė arba hamakė. Ar gyventi kaime trobelėje su 20 žmonių vienoj trobelėje mėšlo ir molio. Ir mėgodavau aš su jais, bet paskui galvojau, kodėl aš negaliu turėti palapinę šalia pasistatyti, tiesiog šiek tiek savo privatumo turėti. Kelionėje išvysti Daną, tingiai gulinti paplūdimyje su saldžiu kokteiliu rankoje, labai nedaug šansų. Jo kelionės sunkios, ekstremalios, reikalaujančios patirties ir pasiruošimo. Ar jūs ieškot kelionės į kokios nors pragmatinės prasmės? Nu, kaip sakant, yra tokių mėgstančių taip paironizuoti, kad nu, tai ar tu grįžęs iš kelionės daugiau uždirbi, kad protingesnis pasidarai, nu, vat... Ne, iš tikrųjų, tai dalinai gal. Kai daugiau laiko kelyje praleisdavau, ypač kelionių pradžių, man kažkaip visos geriausios ir verslo idėjos į galvą ateidavo. Galbūt nespausdavo tuo metu tokie kasdieniniai rūpešiai, kažkokia buitis, tu atsipalaidavęs, keliauji, pabūni su savim, turi laiko apmąstymam. Tai man galbūt va tas kelionėse padėdavo, bet tikrai aš niekada negalvoju, kad aš išvažiuosiu kažkur, mano gyvenimas pasikeis, aš ten nušvysiu, ar ten dar kažko. Tikrai ne. Ir net nušvitimo neieškojot, aš irgi labai populiari. Ne, tai nėra mano kelionė. Tema, aš toks labiau žemiškas. Danas patikina, kad jį kelionėse traukia ir džiugina labai įvairūs dalykai. Kadaise pradėjo keliauti trokšdamas susipažinti su senovės civilizacijomis, didžioji kinų siena, senovinės šventyklos. Po kelių metų keliautojas atrado džiaugsmą žygiuose kalnuose ir gamtos tyrinėjime, tada povandeniniame pasaulyje, dar vėliau ieškodamas rečiausių pasaulio gyvūnų ir genčių. Visiems atrodo, kad kaip įmanoma šiek tiek daug keliauti, taigi tai yra taip brangu. Na, mes kaip išvažiuojam, bet kuris žmogus į kelionę, tai taupo visus metus, ten tarkim ar ne, ypač jeigu su šeima, tai visai nemažai kainuoja. Kiek jūsų kelionės kainuoja? Aš neįsivaizduoju. Aš jums nuoširdžiai sakau, aš niekada neskaičiuoju pinigų. Aš net nematau prasmės to daryti. Nuoširdžiai sakau. Jeigu, aš tikrai žinau, jeigu suskaičiuosiu, pamatysiu, kad suma, oho, nemaža gavos per tą. Būtų išėję tris kotedžai vilkai. Taip, tada galbūt sakysi, nu velnis, kiek daug tų pinigų išėjo. Bet aš gyvenu dėl kelionių. Uh-huh. Jeigu aš uždirbu pinigus, aš nebėgu pirkti naują automobilį. Aš išleidžiu kelionėm. O paklaustas apie kelionėms išleidžiamas sumas pinigų, Danas pastebi, jog daug kas nustemba, kad centrinė Afrikos dalis vienas brangiausių regionų. Prabangiose ir milijonierių mėgstamose salose tu dar gali rasti pigesnių variantų, kur apsistoti. Tačiau Afrikoje nėra iš ko rinktis, patikina jis.
O Afrikoje tose dalyse ten automobilio nuoma gali dieną kino 1000 eurų. Dienai 1000 eurų. Kur dar pasaulyje tokios kainos? Paklaustas, kokia pasaulio vieta jį šiuo metu itin žavi, Danas atsako, tai Jemeno sala Sokotra. Dėl itin unikalios žmonių civilizacijos dar nesugadintos gamtos. Labiausiai užterštas kraštas, tai Bangladešas man pasirodė. Jūs neįsivaizduojat, kas ten darėsi, kai nuvykau prieš kelis metus vienai pirmą kartą. Ten tiek daug šiukšlių, kad tiesiog ne visoji šaly, bet Bangladešas pradėkime nuo to, kad yra tankiausiai apgyvendinta pasaulio šalis. Pas juos ten nėra, praktiškai neegzistuoja šiukšlių surinkimas. Ten sostiniai, sako, kelios mašinos kažkur pravažiuoja, bet šias mieste niekas nerenka. Šiukšliadėžių nėra. Tai reiškia, žmonės vartodami plastiką metą į ant žemės, o plastikas visur. Tau išspaudė sultis apelsinų, to duos plastikinį indelį, uždės dangtelį, uždės šiaudelį, uždės kažkokį laikiklį ir dar visą bendrai tą pakuotę į maišelį sudės. Tu tik išgėrei ir ką daryt? Tu net norėdamas išmesto šiukšlį, tu neturi kur. Ir viskas metame į gatvę. Iš namų tiesiog durys praveriamos. Ir aš vaikščiojau. Bet koks kvapas turėtų būti, ar ne? Kvapas, organinės medžiagas ten prapuola, nes labai daug vaikšto visokių keulių, vištų ir jas viskas suėda. Plastikas nesmirda. Tai plastiko nes, bet ten, jūs įsivaizduokit, kad upė, matau, kad upė, upės krantai ir tiesiog pilna plastiko. Aš net nematau vandens, vien tik plastikas. Medžiai visi buvo juodi. Aš čia tikrai nekalbu apie visą Bangladešą. Jaunam keliautojui, kurio kelionės biudžetas nedidelis, o norisi pamatyti ką nors egzotiško, Danas siūlo rinktis Pietryčių Aziją. O kitur, net ir pasirinkus pavyzdžiui vienos skurdžiausių šalių Pietų Sudaną, net jei ir miegosi palapinėse, visur važiuojant teks susimokėti. Ten egzistuoja tokia kyšių sistema, kad jų neduodamas pareigūnams tiesiog negalėsi nuvažiuoti iš vienos vietos į kitą. Tad nuolat tenka mokėti už nežinia ką, tikina patyręs keliautojas. Gražiausi paplūdimiai, nepaklausėt, galiu irgi pasidalinti dabar į galvą šovę Seišeliuose. Na, labai gražus paplūdimiai, ypač todėl, kad ten yra tokios uolienos, Ladik saloje, labai neįprastai atrodo. Tai numeris vienas sala. Aš jau vardinčiau, kalbant apie paplūdimius, ir Filipinai garsėja gražiai savo paplūdimiais baltą smėlį. Tai va, dvi šalis, kurios tokios įstrigusios su paplūdimiais. Aišku, yra visur, ir Tailandė, ir Maldyvose. Kur reiktų atlikti labai Somalis. Gerus darbus? Somalis, pavyzdžiui, važiuoju. Pavojinga. Taip, ten padidintas pavojus. Ten visi su ginklais vaikšto gatvėse. Tai tu net negali suprasti, kas jie yra. Ar čia šiaip kokie žmonės, ar čia kokie kariai. Danas visai neseniai nusprendė savo didžiausią aistrą paversti darbu ir įkūrė ekspedicijų agentūrą. Danas keliautojams siūlys visai kitokius maršrutus nei įprasta, itin egzotinės. Kartais net pavojingas vietas, kur važiuoti pasiryš tikrai ne kiekvienas. Klausant jūsų istorijos, atrodo, kad jūs turėtumėt savo karjerui būti labai sėkmingas žmogus, jeigu galit tiek nedaug dirbdamas, tiek daug keliauti, nes keliaujat neturėdamas interneto, neprisijungdamas net prie tinklų po 10 dienų, ar net tai reiškia, dirbat labai mažai. Na, aš dirbu mažai, aš tikrai pripažįsiu, kad aš dirbu mažai. Bet toks paradoksas, kuo aš mažiau dirbu, to man geriau sekasi. Mano gal poreikiai kitokie. Aišku, tos kelionės josgi nėra pigios iš esmės. Bet vėl aš negalvoju, nesuku galvos, kad automobilį reikia keisti kas kelis ten metus, ar naujesnį telefoną turėti, ar dar kažko. Aš tiesiog labai esu atsipalaidavęs. Man tiesiog viskas gerai kaip yra, bet viskas ir gerai yra. Danas nebejoja. Patys nelaimingiausi žmonės gyvena ten, kur vyksta karai. Tačiau vakarų civilizacija laimės taip pat neatneša. Dar norėčiau, kad palygintumėt, kokios jūs išvados pasidarot kelionėse apie žmonės. Tarkim, kur žmonės yra laimingiausi? Aš galiu pasakyti, tikrai ne vakarų pasaulį. Tikrai ne vakarų pasaulį. Nes žmonės susisupia savo rate, darbos, va to, bet nu, taip reikia, jeigu tu gyveni, taip ir reikia, tu negali kitaip daryti. Tau reikia turėti draudimą automobiliam, tau reikia pasimti paskolą,
moki keliasdešimt metų tą paskolą. Nu, ta prasme, visi žmonės taip gyvena. Vakare, va, tai sporto klubo, paskui ten... Taip, mes stovim kamščiuose, vaikus veža į būrelių, kiek daug laiko atima, išvarksta žmonės, pervarksta, daug stresų, daug visokių paskui lygų su stresu susijusi. Bet žinokit, tas, kaip aš sakau, neįsivystęs pasaulis, kaip... jie tokių dalykų neturi stresų, jie iš vis kitaip gyvena. Tai reiškia, kad ir mūsų protėviai gyveno taip, kaip jie. Jie visą laiką kartu, nes negyvena močiutė atskirai. Jiem reikia namą pasistatyti, jie pasistatė per dvi dienas. Jie pinigų neišleido, viską iš gamtos pasiėmė. Ten nežino, kas darosi už jų kaimo sienų. Jiems nereikia auklių ir darželio, ar ne, nes močiutė kartu gyvena. Taip, močiutė nereikia jokios pensijos gauti. O kam jau tam pėtsi, ką tai močiutė reikia? Namus turi. Visi iš vieno katilo. Taip, taip. Tėvai išeina į medžioklę, ar išeina oškas ganyti, ar kitus gyvulius. Tai tie vaikaigi prižiūrimi tų močiučių. Ten vienišų žmonių nėra. Ten nesurasi trobelės, kažkur vidury džiunglės, vienas žmogus gyvena. Visi bendruomenė. Visi išgyventų tiesiog. Visi bendruomenė. Ir suprantat, ir jie nieko per daug neturi, vieną kartą per dieną valgo. Jie nuolato šypsos. Vakarai su šokis ir dainom, laužai. Taip, ir tai dar galvoju. Aišku, manęs paklausiu, kokio tu gyvenimo norėtum, ar to genties, ar šito pasaulio, civilizuoto pasaulio. Aš aišku pasirinkčiau civilizuoto pasaulio. Bet žmonės ten, mano akimis, yra laimingesni. Ne, bet sutikit, jeigu jums nuo eilinės, ten, nežinau, viruso mirtų vienas, antras, trečias vaikas, ar ne? Mm-hmm. Jeigu jums nuo danties skausmo irgi mirtumėt, ar ten skausmo kestumėt, na, taip. Juk mes nenorim taip gyventi. Taip, bet jie to nesupranta. Yra natūrali atranka. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.